iš tikrųjų džiugu. Tokia pergalė atrodytų, kad žaidė du outsideriai, bet jokių būdų nenoriu, kaip sako, nurašyti komandos. Dabar Prienų visi žinot, Prienus visi žinot Češkų. Jie niekada nebuvo silpni. Ir dabar gerą komandą turi, gerą sudėtį. Ir Klimavičius ir taip toliau, ir Sinica. Tai yra puikų žaidėjai. Ir Lukašovas Lietuvos ryto. Įvertinkim visą tai. Tiesiog mes, abi komandos esame ne ten, kur norėtume būti. Akivaizdu. Tai mūsų sudėtis tikrai pakankamos, kad kovoti su kitom komandom, galbūt kažką įveikti kitus. Čia dabar... Bet yra kaip yra, šiandien buvo, vadinasi, susitiko du titanai be pergalių ir tikrai pirmą pusę labai gerai kontroliavom. Gynybinė prasme, mes juos laikėm taip, kaip norėjom. Antroje pusėje, vat, kaip ir Virgius galbūt pats paminėjo, manau, kad priėmė tokį netradicinį sprendimą, išleido, sakykime, žemą penketą ir tai mus iš dalies išmušė iš vėžių, nes vėlgi užsienietis mūsų Laronas, jisai taip greit nesusiorientavo, kas čia darosi, visi meta tritaškius. Ketvirto numerio neturėjau, nes Karolis gavo traumą. Man atsakyti nebuvo ko, nes pirmoji pusė aš tą atsakiau, kai buvo maža sudėtis. Be abejo, Mindaugą Kupšą leisti, nu, taip pat jis suprantat, prieš Žukauską, tai tikrai nebuvo tas sprendimas. Tai va, to pasekoje grįžo į rungtynės ir reikėjo vėl priminėti tam tikrus sprendimus, gynybas keisti, čia nesiplėsiu ir kažkaip sugebėjom ritmą vėl atgauti ir grįžti į rungtynės. Na, tai sveikinu žaidėjus, sveikinu miestą su dar vienu tašku, tik dabar jau Lietuvos krepšinio lygoje. Tačiau nematau, kad kažkuo čia reiktų labai džiaugtis. Aš asmeniškai tai jau noriu viską laimėti. Tik tai žinau, kad reikalinga daug darbo. Dabar aš tos komandos, na, be abejo, nuo pat pradžios sezono pažįstu, bet aš tikrai taip jų nežinojau ant tiek artimai, kaip juos dabar pažįstu. Tai buvo praktiškai dvi treniruotės, nu, pavyko dvi pergalės laimėti. Tai man patinka, kad vyrai klauso, kad nėra betvarkės jokios. Puolime darom tai, ką susitarė, gynyboje darom tai, ką susitarė, taip klaidelių buvo ir bus, bet daugiau mažiau esu patenkintas iš tikro šiandien. Vis dėlto žaidėm su Prienais. Aš jau niekada nesakau, kad jie paskutinė komanda. Kas būtų buvę, jeigu Sinica būtų įmetę? Tai Sinica metė taip. Jisai iš Zarasų krašto, iš čia nuo mūsų tų kraštų, jis nemetė specialiai. Ne, jis per laisvas metė, sakykime. Nu, jo tokia duona, jisai, kaip čia, catch and shoot, gaudik ir mes. Tai, bet aš vėlgi paminėsiu, kad jis gavo tų metimų vien pasakoje, kad jie panaudoja netipinę polimo sistemą su mažais dviem ketvirtais. O mes neturėjom labai ką prieš pastatyti. Tai tik tai todėl. O kas būtų, jeigu metas būtų ten Simas ar koks Dovis Bičkauskas laisvas, tai čia žino, čia tas būtų, reikia treniruotis, kad pataikyti. Tiek mum, tiek jiem. Aš manau, viską lėmė pirmą pusę. Tai yra vienas dalykas, kad važiuodami sugedavo dar, aš manau, autobusas mes atvažiavom po 4:15 ir tas apšilimas ir matyta pirmą pusę labai buvo sunki. Mes per pirmą kėlinį iš 20 pataikėm vieną tritaškį. Tai jūs įsivaizduojat, kiek procentų? Ai, atsiprašau, per pirmą pusę turėjau menį. 21. Baudas metėm 44%. Nu, tai apie ką mes galim šnekėti? Antra pusė buvo geresnė, bet antra pusė buvo geresnė vien dėl to, kad mes priėmėm netradicinius tokius sprendimus. Mes žaidėm penktų numerių ir jiem, aišku, sunkiau buvo, kai ypač kai Kupšas ten viską, bet mes ir tai, ką mes turėjom susitarę, ką mes turėjom žaist, tai tikrai, kai Kupšas buvo, tai turėjo būti arba tritaškis, arba Eigirdo prasiveržimas, nes jis negali spėti žmogus. Prantat? Ką čia daugiau sakyti? Nu, suprantat, Tadas per pirmas 3 minutės patyrė žmogus, gauna 3 pražangas. Suprantat, nu, šiai minutėje būkim biedni, bet teisingi, tai mūsų tie 5 numeriai, nu nieko nesakys. Dimša tą vieną momentą išėjo neblogai, tai lyg tai ten patvarkė viską, bet sakau, vienam ranką skauda, kitam koja skauda, iš 2 vieną galima padaryti.
Ir suprantam, nu visi, nu, kažkaip šiandien atvažiavom, sakau, taip nepasiruošę. Tų klaidų, blemba, tokių, nu, tokių neatsakingų, švis. Aš jiems, suprantat, buvo likę šeši taškai. Sutarėm vieną dalyką. Sakau, viską užmirškit pasaulį, vieną dalyką. O vienas tas dalykas buvo, kad jie turėjo visiems žmonėms leisti mesti, skyrus Samieną. Šeši taškai. Ir Samienas metą, pirmą tritaškį pataikė, o antrą su baudom tritaškį. Įsivaizduojat, kaip yra lengva dengtis, reiškia, atsistokiu keturiesi baudos aikštelį ir realiai vienas atsistokiu asmeniškai. Ir treneris prisima tą atsakomybę, kada įmes kitas žmogus, ane? Pakėlį trenerio klaidą, o mes šią blembą gaunam. Nu, nu, iš vis šiais metais sakau, mes per šitus dalykus, tokius nesusikalbėjimus ir tokias klaidas durnas, kur treneris pasako, mes pralaimėjom gal tris rungtynės, tai Pasvalį mes pralaimėjom. Tai 100% buvo reikalingas subaudavimas vienam tam momente, nesubaudavom. Pralaimėjom prie Dzūkiją ir nu, prieš šitą nesakysiu, bet realiai ten irgi buvo toks dalykas, galima buvo kabintis. Manat, ir viskas, o tada, kai pralaimi tokius mačius, labai yra sunku laimėtus. Tai va. Bet čia, žinot, galiu pasakyti vieną paprastą dalyką. Pirmoji pusėje, ypač pirmą kėlinį, Utena tikrai išėjo laimėti. Ir tai matys. Suprantat, tai labai matys. Nes jie tikrai visur buvo greitesni, visur viską darė daug. Kokia 8 rungtynės mes tarėmės, kad per pirmas 2 minutes galima gauti 4. Žaidėjom duodam užduotį gauti per 2 minutes. Leidžiam gauti 4 pražangas. Bet taškų gali būti daugiausiai 2. Niekam neišėjo. Treniruosimės, bauduosimės.